Sveiki, aš Matas ir aš laikau save neprofesionaliu menininku. Labiausiai menininkas jaučiuosi, kai kuriu vaizdo įrašus, o dar konkrečiau, kai juos redaguoju. Tačiau kas yra menas? Wikipedia rašo, kad menas yra žmogaus kūrybinės veiklos estetinė sensualinė išraiška. Tačiau paprasto žmogaus kaip manęs šis paaiškinimas nelabai įtikina ir dėl šio ganėtinai glausto paaiškinimo mano mintyse atsiranda kelios mintys. Pavyzdžiui, ar yra riba tarp meno ir kūrybos, ar meną galime visi suprasti skirtingai, ar reikia vadovauti savo supratimo aplink meną, ar vis dėlto reikia labiau pasikliauti visuomenės sukurtais standartais. Ir galiausiai, tai kas iš tikrųjų yra menas? Šiame filme nesiruošiu atsakyti į visus klausimus ir net neprižado atsakyti į tą pagrindinę klausimą, kas yra menas. Tačiau ką aš galiu prižadėti, tai kad pabandysiu giliau pasinerti į meno platybes, taigi nieko nelaukime, pradedame nuo pirmo eksperimento. Įsivaizduokime, kad į kartono dėžę įdedu paprastą kiaušinį. Ar tai būtų menas? Tikriausiai dauguma atsakytų ne. Bet truputį pakeičiam situaciją ir pridedam margintų kiaušinių. Tačiau tikriausiai net ir šiuo atveju dauguma žmonių to nelaikytų menu. Dėl to sukurkime visiškai naują situaciją, kurioje šie kiaušiniai sudarytų visuomenę. Įsivaizduokime, kad marginti kiaušiniai yra tarsi įprasti žmonės gyvenantis kasdienį savo gyvenimą, o nemargintas kiaušinis yra atsiskyręs nuo visuomenės žmogus, kuris neturi nei šeimos, nei draugų, nei tikslo gyvenime. Jis tiesiog egzistuoja. Vieną vakarą išžiūrėjo televizorių ir pagalvojo, kad nebegali kentėti. Klajojimas gyvenime be tikslo jam pasirodė per sunki užduotis. Dėl to nusprendė pasirinkti lengvesnį kelią. Aišku, šis veiksmas pasiliko tik jo mintise, nes jis neturėjo drąsos visko pabaigti, tačiau neturėjo ir ryšto, kad kažką pakeisti. Dabar šiam kiaušinui 70 metų. Jis skaičiuoja savo paskutinės dienas ligoninės palatoje. Prieš viskam pasibaigus jis bando atsiminti geriausias dienas savo gyvenime, bet į galvą ateina tik tuščios mintis. Tada jis suprato, kad visą gyvenimą nugyveno veltui, tačiau neliūdėjo ir paskutinį kartą užmerkė savo akis. Pasaulis po jo mirties nepasikeitė. Šis kiaušinis tarsi buvo jo dalimi, bet kartu niekas jo nepastebėjo ir nepasigėdo. Taigi šio eksperimento tikslas yra sužinoti, ar galima sukurti meną iš bet kokio daikto. Šiuo atveju pabandžiau sukurti meną iš kiaušinio. Taigi šį klausimą man padės atsakyti, kur kas labiau patyręs meno srityje žmogus už mane. Esu dailininkė Jūratė Kazakevičiūtė ir dabar vat esame mano dailės salonėlėje Neitė. Tai jau 16 metų, kaip dirbu šioje dailės parduotuvėlėje. Ir dar kitas darbas, tai yra Lietuvos specialiosios kūrybos draugija Guboja. Tai Druskininkų skyrius, tai darbas su neįgaliaisiais irgi kaip meno gebėjimų lavinimas ir toks kaip meno terapijos būrelį vedu. Norėčiau paklausti, ar būtent tai, ką aš padariau tame filmuke, yra menas ar ne? Ir kodėl? Tai vat ir apie tą filmuką, tai jisai yra tavo kurtas, nes tu jį kūrei. Tai jau galima sakyti, yra menas. O jau koks jis yra menas? Tada aš žiūrėdama tą filmuką ir žiūriu, nu, ką kūrėjas norėjo perteikti. Man iš karto, pavyzdžiui, kaip menininkiai, jeigu vat paimi kiaušinį, tai nu, kažkokia turi būti ta koncepcija, tai ta vat yra idėja. Nu, mane užkabina gal ten vat tada paimti tam tikri vaizdai, nes tu visai kūrei. Tu vienokią ar kitokią gatvę ieškoji, kaip paimti, ar tenai kambario interjeras vienoks ar kitoks, norėjai ten pavaizduoti, tarkim, gal to kiaušinio, va, tos nuotaikos aplinką. Bet pats turinys, pati istorija, pažinai, manęs neįtikino. Taigi, apibendrinant, tai kaip ir galėtų būti laikoma menu, nes vis dėlto tai yra kažkokia kūryba, tačiau atsiranda kitas klausimas, ar tas menas kokybiškas, ar šiuo atveju nelabai. Kalbėdamas su Jūrate, aš supratau, kad kadangi aš pasirinkau būtent kiaušinį kaip savo filmuko veikėją, tai galbūt turėjau ir labiau aplinkį orientuotis, ką aš turiu omeny,
kad galbūt turėjau geriau perteikti, kodėl aš tą kiaušinį pasirinkau, kodėl tas kiaušinis atspindi žmogų, kodėl apskritai tie visi kiaušiniai atspindi visuomenę mano akimis. Tai žodžiu, eksperimentas kaip ir pavyko, aš galiu kaip ir teikti, kad galima meną padaryti iš bet kokio daikto, tačiau tai nebūtinai bus tas kokybiškas menas ir tas menas, kuris galbūt bus pripažintas visuomenės. Keliaujam prie kito eksperimento. Tai tikriausiai nepaslaptis, kad muzika yra meno sritis. Tačiau ar teko kažkada susimąstyti, kad realiai mes kiekvieną dieną gyvename muzikoje? Ką aš turiu omenyje, tai kad mes kiekvienos dienos rutinoje susiduriam su įvairiausiais garsais. Ir man asmeniškai pasidarė įdomu, ar būtų įmanoma sukurti iš atsitiktinių garsų muziką ir ar tą muziką mes galėtumėm laikyti menu. Ir šiame eksperimente aš pasinaudosiu savo draugo Arno pagalbą. Sveiki, aš Arnas, laisvalaikiu kuriu beatus ir šiandien pabandysiu sukurti muziką iš visiškai atsitiktinių garsų. Pirmiausia, reikėjo sukurti ritmą, kuris atitiktų būgnus. Hetsam naudojau žirklių kirpimo garsą, kikam naudojau stiklo dūžimo garsą, snėram naudojau dviejų medžio gabaliukų daužamų vieną į kitą, bei monetos kritimo garsą. Paprastai melodijai naudojau lašų kritimo garsus. Pagrindiniai melodijai paėmiau garsą, kaip vaikinukas niuniuoja. Taip pat pridėjau lietaus garsus, telefono skambėjimą, griaustinį, bei daug dar įvairių medžio garsų. Daugeliu į garsų taip pat uždėjau įvairius efektus, pagarsinimus, patildinimus, bei koregavau juos iš vidaus. Taigi taip atrodo galutinis rezultatas. Tai žodžiu, šiokia tokia muzika vis dėlto išėjo, ar išėjo gera, ar išėjo bloga, leisiu pilnai nuspręsti jums. Tačiau kitas klausimas būtų, ar ši muzika yra menas. Žinok, mano galva suvaržyta taisyklių. Aš galiu prisikabinėti prie šito jūsų meno. Man jis yra per trumpas, dėl to, kad jau yra įrodyta mokslininkų, kada yra per ilgas kūrinys, žinai, per trumpas, kada žmogui kaip ir užtenka pajusti tą atmosferą, tai visada turėtų būti tam tikros tokios taisyklės. Matai, ir vėl grįžtu prie taisyklių, bet man jos yra logiškos. Tai truputėlį logikos galbūt man čia pritrūko. Aš eičiau šitą kūrinį, su šitu kūriniu nuo kažkokios paslapties, ar ne, sakysim, daugiau reikia išvystyti kulminaciją padaryti. Čia jos nebuvo. Galbūt, jeigu profesionaliau tai būtumėt pasigilinę, tai būtumėt aiškesnį takto, nu, tą pirmą judesiuką, pirmą kirtį, žinai, stipresnį padarę. Tai va šičia reikėtų biškį pasižiūrėti, nu, į tą ritminę pulsaciją. Aš dar čia tobulinčiau daug. Negaliu pasakyti. Bet jeigu pagal mano tą filosofiją, kad čia jūsų yra išraiška, kūrybinėje, ar ne, taip jūs ją suprantat, tik ne visi kiti supranta, ar ne, tai nu, turėtų būti menas. Taigi, ką Arno sukūrė, yra muzika, kuri turi labai daug spragų iš muzikinės pusės. Tačiau tai vis tiek galima vadinti menu. Dėl šio eksperimento aš padariau keletą išvadų. Visų pirma, aš supratau, kad menas nebūtinai turi būti visados labai kompleksuotas ir sudėtingas.
Tarkim, šiuo atveju, ką Arnas išreiškė, tai buvo tiesiog gera nuotaika kūrimo metu. Aš tvirčiau įsitikinau, kad menas vis dėlto neturi labai didelių apribojimų ir neturi tiek daug taisyklių. Ir tarkim, iš muzikinės pusės jis techniškai nepadarė labai gero darbo. Tačiau iš kitos pusės tai vis tiek muzikos mokytą pavadina menu. Ir paskutinė išvada yra, kad vis dėlto meną galima sukurti iš bet kokių garsų. Taigi šiame eksperimente mes bandysime sužinoti, ar įmanoma žmogui sukurti meną tam tikroje meno srityje, kurioje jis visiškai neturi gebėjimų. Tai šiuo atveju aš išsibandysiu save dailės srityje. Tikrai neturiu šioje srityje daug patirties, tačiau turiu idėją ir bandysiu ją įgyvendinti. Taigi čia bandžiau nupiešti menininką, kuris yra gavęs įkvėpimą kūrybai. Menininką, kuris kūrybui ant tiek stipriai atsidavęs, kad iš šono nebėra panašus į žmogų. Menininką, kuris kūrybos įkarštyje yra palikęs žemiškai pasaulį. Menininką, kuris iš tikrųjų net nežino, kaip atrodys galutinis jo kūrybos vaisius. Ir nors supranta, kad galimai gali nerealizuoti savo idėjas, tiesa, menu, tačiau vis tiek tam atiduoda visą savo sveikatą ir energiją, nes tikisi, kad kažkur kelio pabaigoje bus duris vedančius į norimą rezultatą. Ir šį piešinį pavadinau menininko įkvėpimas. Tačiau, žiūrovė, turiu jums klausimą. Šimtų procentų, manau, nes tu turėjai idėją, tu turėjai mąstymo visą procesą, tada turėjai darbą ir turi rezultatą, patenkintas tu juo ar ne, tu gali nuo to tiesiog tik tobulėti iš tikrųjų. Aš pavyzdžiui, nežinau, ar man tai labai patiko asmeniškai tavo darbas tas. Aišku, kaip, aš kaip esu, sakykim, patyrus, lankius dailės mokyklą ar daug tiesiog labai ilgai piešus, aš matau tipo, kas man patiko, ką aš galbūt asmeniškai kitaip daryčiau, bet tavo vizija ir tai yra neatskirtina ir ne mano vieta yra sakyt, kad tu negerai padarėjai, nes manau, kad taip tai yra menas. Man tas darbas, kurį nupiešiai, patiko ir aš čia nebandau kažkokio komplimento, paguodos prizo duoti už tą darbą, bet darbas visai man patiko, tikrai ekspresyvus ir norėčiau pasakyti, nu, kad tai būtų, kad tai galima skaityti menu, nes ne visi, pavyzdžiui, turim tuos sugebėjimus kaip nors save realizuoti ar ant popieriaus pateikti ir tu padarei, kaip tu mokėjai. Mene nėra kaip ir taisyklių, tai kas, kam nors gali kokiam ekspertui nepatikti, kam nors gali būti geriausias kūrinys pasaulyje. Nu, menas nėra kažkoks kaip sportas. Nu, kaip tu gali vertinti kažkieno darbą, kad jis geresnis, nors ne toj pačioj, net kategorijoj darbas. Kiekvienas, kaip manau, kiekvienas menininkas sukuria savo kaip ir meno stilių ir kiekvienas yra unikalus, kiekvienas yra skirtingas, kiekvienas yra, turi savo gražius bruožus, kiekvienas turi gal savo negražių bruožų ir menas, nu, nėra kažkoks dalykas, kurį pamatuot gali, kad šitas gerai, o šitas blogai. Tai yra kūryba. Tavo kūryba. Jeigu tu tiesiog atsisėdai prie balto lapo ir tau šovė idėja, arba tu turėjai idėją savo ir ją išliejai, išreiškiai spalvomis, linijomis, dėmėmis, iš tikrųjų tai yra kūryba. Kokio gylio dabar ta kūryba? Jau čia yra kitas klausimas. Tarkime,
mes matome bėgantį žmogų. Ar kiekvienas bėgantis žmogus jau yra sportininkas, mene yra kitai. Kiek tai yra menas, kokio lygio tai yra menas, tai priklauso ir nuo laiko, laikas labai gerai vertina, ir nuo to žmogaus, kuris vertina taip pat. Ar jis mato, ar jis pagauna tai, ką nupiešė, ar nutapė. Bet ar kiekvienas piešinys jau yra menas, aš iš tikrųjų negaliu atsakyti taip, nes tarkime ir tie garsieji dailininkai, pripažinti menininkai, yra sukūrę daug darbų, bet jie tarkime yra nusipiešę daug parengiamųjų piešinių, etiudų, kurie yra tiesiog žingsniai kelyje siekiant meninio rezultato. Tai va, gali būti ir tavo šitas darbas, tik tai žingsnis artėjant prie meninių ieškojimų ir tų meninių rezultatų. Taigi, po šių pokalbių iš tikrųjų mano galvoje vyksta tam tikras chaosas. Iš vienos pusės aš kaip ir norėčiau pritarti Ugniai ir pritarti Martynai ir laikyti savo darbą menu. Bet iš kitos pusės aš pilnai suprantu ir Virginijų Sutkų, nes jis išskyrė kūrybą ir meną, tačiau jo sukurta riba yra visiškai logiška, nes pagalvojus vis dėlto laikas iš tikrųjų yra labai svarbus, nes tarkim, kad ir aš norėčiau šį piešinį vadinti menu, tačiau kai aš mirčiau, šis menas jau niekam nebebūtų menu ir tai liktų tiesiog paprastas piešinys, tačiau ką laikas duoda, tai jis duoda šansą žmonėms atrasti tavo piešinį, jį vertinti ir galbūt suprasti, ką tu bandėjai jame perteikti. Kiek tai yra menas, kokio lygio tai yra menas, tai priklauso ir nuo to žmogaus, kuris vertina. Bet jeigu pakanka tik vieno žmogaus kūrėjo menininko, kuris suprastų tą tavo darbą, kad jis toliau išliktų menu. Aš pavyzdžiui, nežinau, man tai labai patiko asmeniškai tavo darbas tas. Norėčiau pasakyti, nu, kad tai būtų, kad tai galima skaityti menu. Tai galbūt tai šioks toks įrodymas, kad ir nepatyrę žmogus tam tikroje meno srityje irgi gali sukurti meną. Tačiau šis eksperimentas dar nesibaigė. Patikrinkime, ant kiek viskas yra subjektyvu. Taigi, aš paprašiau apklaustųjų nupiešti piešinį tą pačią temą, kaip ir aš nupiešiau savo paveikslą. Ir sakykime, kad jie lengvai sutiko tai padaryti. Ar sutiktų dalyvauti eksperimente ir pabandyti tokią pačią temą, menininko įkvėpimas, savai perteikti kažkaip piešinį ir jį nupiešti? Žinoma. Taigi, duodu aš jums 10 sekundžių pažvelgti į rezultatą. Prie šių paveikslų pridėsiu savo piešinį ir dabar turime 4 darbus. Ir iš jų yra 2 dailės mokinių, vienas yra dailės mokytojo ir vienas nieko nebaigusio žmogaus darbas. 10 žmonių bandys atspėti, kuris kurio darbas. Tačiau yra dar vienas pakistas šuo. Vienas iš jų darbų yra ne pagal menininko įkvėpimas tema. Spėjikai turės 5 spėjimus bandyti atspėti teisingus atsakymus. O dabar pažiūrėkime, kaip jiems sekėsi. Žmogus, kuris atliko pirmąjį darbą, yra nebaigęs meno mokyklos. Aš manau, kad antras ir trečias kūrinys buvo sukurtas žmogus, kuris pabaigė meno mokyklą. Ketvirtas yra mokytojo ir mokytojas piešia ne pagal temą. Pirmas nieko nebaigęs ir jaučiu ne visai temą. Trečias bus mokytojas, antras ir ketvirtas bus baigę. Tai pirmas, manau, kad dailės mokytojo, antras yra nieko nebaigusio ir trečias, ketvirtas baigus dailės mokyklą. Antras darbas, manau, neatitinka temos menininko įkvėpimas. Gerai, su tema nesusijęs, mano nuomonė yra antras. Pirmas mokykla baigė, antras nieko nebaigė, trečias mokytas, ketvirtas mokykla baigė. Trečias mokytas, ketvirtas pirmas, kurį baigė, ir antras, kuris nebaigės. Na gerai, gal pirmas tada nesu temos susijęs. Pirmas nieko nebaigės, antras dailės mokykla. Trečias, sakyčiau, mokytas dailės. Ketvirtas, baigęs dailės mokyklą. Antras, nesusijęs su tema. Tai jaučiu pirmas to vaiko, kur baigęs mokyklą. Nu vienu iš tų.
Antras, kur nieko nebaigęs ir nemokytojas, tiesiog paprastas. Trečias, kur mokytojas. Ir ketvirtas, to antro, kur baigęs mokyklą dailės. Kuris nesusijęs su temu. Jaučiu trečias. Tai manau, kad dailės mokyklą baigę mokiniai nupiešė bus pirmą ir antrą. Tada mokytojas, manau, bus nupiešęs ketvirtą. Ir nieko nebaigęs bus trečias. Ne pagal temą bus antras. Pirmas piešinys, tai manau, bus mokytojo piešinys. Antras, manau, to, kuris nieko nebaigęs. Ir trečias ir ketvirtas yra mokinių dailės mokyklos. O pagal temą netinkantis, manau, pirmas yra ne pagal temą. Mano manimu, pirmas piešinys yra nupieštas žmogaus, kuris baigė dailės mokyklą. Antras piešinys lygiai taip pat. Trečias piešinys, mano manimu, yra nupieštas dailės mokytojaus. Ir ketvirtas piešinys yra nieko nebaigusio žmogaus. Mano manimu, numeris trečias yra neįtema. Taigi, iš 10 apklaustų 60 arba daugiau procentų atspėjo tik 4 iš 10 žmonių. O tuo tarpu 60 arba daugiau procentų neatspėjo netgi 6 iš 10 žmonių. Jeigu šis smulkus eksperimentas neįrodo, kad menas yra subjektyvus, tai aš iš tikrųjų nežinau, kas gali tai įrodyti. Tačiau dar kartą pasižiūrėkime į spėjimo rezultatus. Taigi, vieniems šis piešinys pasirodė neprofesionalus, nes jis pieštas ant popieriaus ir ant jo prirašyta įvairių žodžių. Tie žodžiai galbūt net įtakojo kai kurių sprendimą prabalsuoti, kad šis piešinys netitinka bendros temos. Tačiau porai žmonių pasirašymas kampi netgi privedė prie pasvarstymo, ar šis darbas nėra mokytojo. Taip pat kai kurie išvelgė labai kruopščiai nupieštas detalės, dėl to didesnė dalis nubalsavo, kad šis darbas yra dailės mokinio. Ir jie neklydo, nes šis darbas yra nupieštas žmogaus, kuris baigė dailės mokyklą ir šis kūrinys atitinka temą menininko įkvėpimas. Tačiau verta paminėti, kad šis piešinys sukėlė daugiausiai abejonių ir už jį balsavo įvairiausiai. Kalbant apie mano piešinį, tai galvau, kad dauguma atpažins, kad šitas darbas yra žmogaus, kuris nelabai turi patirties dailėje. Taip pat nepagalvau, kad tiek daug žmonių nesupras temos mano piešinyje, bet šioje vietoje suklydau. Nors ir kai kurie prilygino šį kūrinį kaip dailės mokinio, tačiau patirties neturėjimas vis dėlto turi savo limitų. Ir dėl to žmonės aiškiai atskyrė, kad šis darbas negali būti mokyta. Iš karto galiu pasakyti, kad trečias piešinys yra mokytojas ir jis ne pagal temą. Prie šio piešinio Virginijus Sutkus pridėjo kontekstą. Įkvėpimą sukurti šį paveikslą man kilo stebint kelią, kuriuo dažnai važiuoju savo tėviškį Žemaitijoje. Kadangi atstumas gana didelis, o važiuoti per metus tenka 14 kartų, tai kelią ir tai, kas yra šalia kelio, tenka stebėti daug kartų ir visokiausiamis aplinkybėmis. Įvairiais metų, paros laikais, skirtingo apšvietimo, esant skirtingoms būsenoms. Stebi ne tik tai, kas privaloma stebėti vairuojant, kelių ženklus, eismą ir visa kita, bet matau ir besikeičiančią gamtą, spalvas, kitokią erdvę, tolumas. Ir tai jau vyksta dešimtis metų. Tos kelionės man sukelia daugybę apmąstymų, pojūčių, prisiminimų. Tai interpretacija kelio, erdvės, šviesos tema. Šis kūrinys iš pat pradžių man asmeniškai nelabai patiko, tačiau pakalbėjęs su kitais stipriai pakeičiau savo nuomonę. Mane nustebino, kad šiame darbe žmonės išvilgė skirtingus dalykus. Vieni išvilgė mašinas, kiti išvilgė kelią su dangumi, kažkas išvilgė vandenyną, o dar kai kas išvilgė iškraipytą kraštovaizdį iš The Legend of Zelda Breath of the Wild žaidimo. Ir aš pagalvojau, kad galbūt šis faktorius ir parodo kurio patirtį, nes grįžtant prie praeito darbo, tarkim šioje vietoje yra nupieštus du. Ir tai iš karto gali pajungti smegenyse loginį mąstymą, nes yra matomas daiktas, kurį galima atpažinti. Tačiau dailės mokytojo piešinyje nėra nupiešto kažkokio akivaizdaus dalyko ir galbūt šiuo atveju gebėjimas pavaizduoti kažką, ką reikia žvelgti pasitelkiant vaizduotės pagalbą ir yra tas rodiklis, kuris atskleidžia kūrėjo brandą. Ketvirtas darbas, mano nuomonė, yra vizualiausiai patraukliausias. Šis mokinės piešinys tvirtai sulaikė savo pozicijoje tarp spėjikų. Šis darbas realiai buvo didžiausias konkurentas mokytojų darbui ir dauguma situacijų išlikdavo finale, kai reikėdavo išrinkti, kuris piešinys vis dėlto yra mokytojaus. Tačiau dėl kažkokių priežasčių daugelis nujautė, kad šį kūrinį nupiešė jaunas žmogus.
Taigi šis eksperimentas tikrai nebuvo tobulas ir jis turėjo daug spragų. Tačiau jis atskleidė, kad nėra jokių auksinių taisyklių, kurios padėtų vertinti meną. Šiame eksperimente pastebėjau, kad žmogus patirtis mene nėra tokia subjektyvi. Tačiau patys meno kūriniai, jų reikšmės supratimas ir jų kokybė yra kur kas subjektyvesni dalykai. Tarkim, Sutkaus piešinį daugumą atpažino kaip mokytojaus, tačiau dauguma šį kūrinį suprato skirtingai ir ne visiems jis patiko. Kiekvienas vertintojas bandė atspėti teisingus atsakymus, susikurdamas kažkokius kriterijus savo galvoje. Tačiau galų galiausiai dauguma tiesiog pasikliovė savo nuojauta. Dėl to man iškilo dar vienas klausimas. Ar meną reikia suprasti, ar vis dėlto jį reikia pajausti? Tikriausiai net ir šio klausimo atsakymas priklauso nuo meno supratimo. Tačiau, kadangi aš negaliu už visus atsakyti, kas yra menas, tai tiesiog nusprendžiau išklausyti kuo daugiau kūrėjų nuomonių aplink šią sąvoką. Mano nuomonė, menas yra kultūros pamatai. Tai mano supratimu, menas yra viskas, kas bent vienam žmogui turi estetinės vertės. Menas tai yra tiesiog kūrybinis kažkokios minties atvaizdo arba objekto išreiškimas. Menas tai yra puiki galimybė išreikšti savo mintis ir jas realizuoti. Tai būdas perkelti savo idėjas iš minčių lygio į fizinį to formatą. Tai menas tai, kai žmogus kažką padaro, kuo jis pats arba kiti gali po to grožėti. Man asmeniškai menas yra tiesiog mano idėjos sugalvojimas ir jos tiesiog atsiradimas, eksperimentas, tas visas darbas ir tada rezultatas, spėju. Menas yra subjektyvus dalykas, nes kiekvienas suprantame jį savaip. Aš suprantu jį tiesiog bet kokia forma išreikštas kūrinys ar darbas, tik tai turi būti su vertinga prasme. Nu, trumpai pasakius, aš suprantu meną kaip žmogaus kūrybos išraišką. Ir tai nesvarbu, ar tai būtų dailė, ar tai būtų muzikavimas, ar dar kažkas, bet nu, toksai žmogaus galių, kūrybinių galių, demonstravimas. Tai yra individualizmo forma. Saviraiška savo asmenybės, savo minčių, idėjų, jausmų. Taip pat menas gali padėti atitrūkti nuo realybės, tai padeda atrasti save arba galbūt net prarasti save. Jį suvokti galima ir suprasti įvairiais būdais, kaip ir žmonės. Iš dalies gali būti kaip didelis medis. Sakykime, kad menas yra kamienas, kuris turi tris pagrindinės šakas – dailę, muziką ir teatrą. Kadangi šių trijų šakų įsišakoja dar mažesnės, smulkesnės šakelės, kurios visos apgaubia tą meno medį. O menas gali būti suprantamas visai skirtingai ir tai priklauso nuo žmogaus, bet lengviausiai, kaip galima apibūdinti meną, tai kaip mintį ar idėją išskleista ant kažkokio paviršiaus ir tai nebūtinai turi būti popieriaus lapas. Bet tiesiog jinai turi atspindėti menininko unikalumą ir jo mąstyseną. Aš šį terminą dar bandau išsiaiškinti. Pabandžius paieškoti, kas yra menas, išmes, kad menas tai bet kas, kas suteikia emociją kokią nors. Bet kas gali būti iš tikrųjų menas, kad ir gatvėje ne taip pasuktas ženklas, tai gali būti kaip emocija. Kaip kas nors unikalaus, man menas, manyčiau, viskas, kasdienybė yra. Man pirmiausia, tai yra aukščiausia žmogaus veiklos forma. Menas apima ir statybos meną, ir vaizduojamąjį meną, taikomąjį meną, muzikos meną, literatūros, teatro, kino, fotografijos. Bet ne kiekvienas piešinys, ne kiekvienas pastatas arba ne kiekvienas spausintas tekstas yra menas. Menas man yra tai, kas turi išliekamąją vertę. Tai yra žmogaus kūrybinis aktas. Tai menas toksai, kad kažkas gimsta žmogaus galvoje, kažkokia idėja. Ir tada vyksta tas kūrybinis aktas, kad yra kuriama. Tai yra žmogaus vizijos išraiška. Jis nori išreikšti savo matomą tą pasaulį, kurį supa, arba kažkokią idėją, mintį, jis nori pavaizduoti ir su kažkuo, tarkim, pasidalinti. Tai pats menas yra labai plati sąvoka, bet tai yra tai, kas gimsta vaizduoti žmogus. Man menas yra išprusimo rodiklis, lankstumas ir gebėjimas į situaciją pažiūrėti kitaip, nes žmonės, kurie nepripažįsta meno, jie dažniausiai žiūri į gyvenimą labai konservatyviai ir gyvena labai labai siauru
mąstymu, bet iš esmės viskas aplinkui mus yra menas, tiek sportas, tiek maistas, tiek mada. Jeigu žiūri į visą tai ne tik kaip į apsirengimą ar ten į išgyvenimo šaltinį, padeda tokie dalykai atrasti savoje aplinkoje pilna vertiškumo jausmą, prabangos, asmeninio augimo, kas labai praverčia įsitvirtinant visuomenį. Nu, aš manau, kad menas tai yra žmogaus emocijos išraiška visų pirma, nes mes viską matome taip pat realiai, nebent kažkurie iš mūsų yra deltonikai, bet mes jaučiam viską skirtingai. Ir menas, mano nuomone, tai lyg paimti emociją, kurią tu dabar jauti, uždaryti į buteliuką, kurie atidaręs kitas žmogus galimai pajaus tą patį, o galbūt ir ne, nes, kaip ir sakiau, mes visi papuolę net į tą pačią situaciją, ją prajausim skirtingai. Na, mes visi esame menininkai, bent jau buvome jais vaikystėj, nes būti menininku tai tas pats, kas būti vaiku, kuris domisi pasauliu, nagrinėja, kas vyksta aplinkui ir viską žiūri su nuostaba. Pas mus visos dienos eigoje pralėkia tūkstantis, o gal net milijonas ir daugiau minčių, nes mūsų smegenys apdirba viską, ką mes matom, jaučiam, girdim. Mūsų smegenys po to konvertuoja šitas visas mintis į emocijas. Kaip menininkas turi tai pastebėti ir neleisti prabėgti veltui šitai minčiai ir sugebėti ją laiku pagauti ir išlieti tame, ką tu darai, užsiemi, ar tu filmuoji, pieši, rašai, ar kaip mano atveju, kuri muzika. Man menas realiai gali būti bet kas, tačiau tuo pačiu nėra viskas. Mano nuomonė, menu galima vadinti bet kokį kūrybinį aktą, kuriuo metu kūrėjas bent trumpam palieka realų pasaulį. Ir tą kelionę sugeba bent kažkiek pavaizduoti savo kūryboje. Mano nuomonė aplink meną dažnai sviruoja ir nėra stabili. Realiai šio filmo metu man atsirado daugiau neaiškumo, negu atsakymų. Tačiau visų išklausant aš supratau, kad kūrėjo paklausti, kas yra menas, tai tas pats kaip filosofų paklausti, kokia yra gyvenimo prasmė. Šio atsakymo menininkas gali ieškoti visą savo gyvenimą, tačiau didelė tikimybė, kad jo ir neras. Tačiau smagiausia dalis yra ne atsakymas, bet pati kelionė jo ieškant. O dabar, žiūrovė, jau pakankamai laiko turėjai pamąstyti. Taigi, kas tau yra menas?